Liepos 5 dienos penktadienio laidoje vakar karstai su Jonušo Radvilos, Kristupo Radvilos perkūno ir Stepono Radvilos palaikais lydimi mokslininkų buvo išvežti į Vilnių. Medikai primena tėveliams apie vykstantį kasmetinį profilaktinį moksleivių ir darželinukų sveikatos tikrinimą. Daugiakultūrėme centre skambėjo roko muzika. Vakar karstai su Jonušo Radvilos, Kristupo Radvilos, perkūno ir Stepono Radvilos palaikais, lydimi mokslininkų vadovaujamų profesorius Albino Kuncevičiaus, buvo išvežti į Vilnių. Suvažiavo visa grupė, kuri iš esmės yra iš Vilniaus universiteto, yra du istorikai, geriausi Radvilų žinovai, ypatingai profesorius Aivaras Ragauskas ir Raimonda Ragauskienė. Vilniaus universitete aš pats atstovauju archeologijos katedrą, bet prie mūsų yra tai vadinamas bioarcheologijos centras ir ypatingai stiprus antropologijos centras. Tai tie žmonės, kurie tyrė Ramanauską Vanagą, ar sukilėlius, ar Dubingių Radvilas, ir yra restauratoriai. Tai mūsų reikalas šiandien tik tai pradėti darbus, atidaryti šitos metalinius karstus, iškelti juos esančius palaikus ir įvežti juos į laboratoriją. O tada antras toks etapas, tai su turimais istoriniais duomenim palyginti, ar tai tikrai tie palaikai ar kažkas nepersimaišė. Ir trečias jau paskui prasidės turbūt pats rimčiausias, dabartiniam lygmenį galima pasakyti žymiai daugiau, negu buvo galima pasakyti 20 amžiaus pabaigoje, 1985 metais. Nes galima ir DNR, ir ligas, ir paveldėjimus, jų tarpusavio ryšius. Taip kad šitas visas darbas, jisai dar sinchronizuojasi su aplamai Radviliados tyrimais. Ar tai būtų Dubingiai, ar tai būtų Nesvyžius, ar tai būtų Kėdainiai, nes ant tie garbingi žmonės, kad norisi viską padaryti taip, kad neliktų tokių gabaliukų, nes dabar jų statusas yra labai aukštas, turiu galvoje net pagal dabartinius supratimus, tai yra kultūros, vertybių, valstybinės reikšmės objektai. Bet jeigu taip jau sąžiningiau pašnekėjus, toli gražu ne viską padarė, ką reikėtų padaryti, atkuriant jų gyvenimą, jų išvaizdą, jų tarpusavio ryšius. Pasak Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimanto Žirgulio, vykdant projektą Kunigaikščių Radvilų paveldo Kėdainiuose ir Nesvyžiuje išsaugojimas ir pritaikymas turizmo reikmėms veiklos, bus restauruoti Kunigaikščių Radvilų kripta ir sarkofagai Kėdainių evangelikų bažnyčioje, atlikti Radvilų kapaviečių moksliniai tyrimai, įrengtos modernios ekspozicijos, surengti Kunigaikščių Radvilų laikotarpį atspindintys kultūriniai renginiai, konferencijos. Vyksta Kunigaikščių Radvilų pirmiausia palaikų, kaip sakant, išėmimas iš sarkofagų, jų fiksavimas, fotografavimas, ir mes juos gabensime į Vilniaus universiteto medicinos fakulteto antropologijos katedrą tyrimams. Ir vėliau bus iškelti sarkofagai, bus atliekami sarkofagų restauravimo darbai ir prasidės Kunigaikščių Radvilų mauzoliejaus pačios kriptos restauravimo darbai. Tai nuimamas visas tinkas, keičiamos grindis, žodžiu, ventiliavimo, rekuperavimo sistema įrengiama, šildymo sistema ir taip toliau. Taigi nusimato daug labai darbų, daug tyrimų visokių, istorinių, antropologinių, ir tikimės, galbūt pavyks ir atradimų naujų, atrasti kažkokių naujienų. Ir po viso šito, po šito projekto, aš tikiuosi, kad tikrai ir visai taip atrodys pas Kunigaikščių Radvilų mauzoliejus, jis bus atnaujintas, jame bus palaikoma temperatūra reikiama, drėgmė, bus įrengta nauja ekspozicija, o, kaip sako, adekvati 21 amžiui, pasakojantį apie ir šią bažnyčią, šią palaidotų žmonės ir apie Kėdainių evangelikų reformatų bendruomenę. Pasak mokslininkų, evangelikų reformatų bažnyčia dar saugo ne vieną paslaptį. Gerai žinome, kad senosiose Kėdainiuose buvo dvi evangelikų reformatų bažnyčios. Senoji bažnyčia, medinė bažnyčia Jonušavoje, kuri nuo maždaug 17 amžiaus 3 dešimtmečio veikė maždaug iki 18 amžiaus vidurio. Ir ten taip pat buvo daug palaidotų žmonių,
O dabar štai čia didžioji evangelikų reformatų bažnyčia, kuri buvo pastatyta 1652 metais, tapo pačiu didžiausiu Kėdainių nekropoliu. Žinote, Kėdainiai buvo daugiareligis miestas, tai čia galėjo būti laidojami tik tai evangelikų reformatų tikybos asmenys. Taigi išlikusios mirties metrikų knygos nuo 1648 metų. Jos teikia mums daug duomenų apie tai, kas buvo palaidota čia bažnyčioje ir noriu pabrėžti taip pat ir šalia bažnyčios buvusiose kapinėse, kurios buvo vadinamos didžiosiomis kapinėmis. Tai bažnyčioje, sakykime, savo atskirą rūsį turėjo miestiečiai. 1769 metais, kada pradėjo trūkti vietos palaidoti kitiems asmenims mirusiems, tai tas miestiečių rūsys buvo išvalytas. Ir visi karstai buvo perkelti į kapinę šalia bažnyčios. Tokių karstų buvo 60. Taigi šitoje bažnyčioje buvo laidomi ne tik didikai Radvilos, kurie čia buvo faktiškai nepalaidoti, o perlaidoti. Jų karstai 1666, 1668 metais buvo perkelti iš Vyžuonų. Dėl to, kad katalikų presija buvo tiek didelė, kad Vyžuonos faktiškai atsidūrė situacijoje labai pavojingoje. Ir Boguslavas Radvila pasistengė, kad tie palaikai būtų perkelti čia į Kėdainius, kadangi čia buvo daug saugiau. Tai va štai tuos mes visus Radvilų palaidojimus šiai ir turime. O jeigu grįžtant prie kitų dar palaidojimų, taigi čia buvo laidojami Kėdainių miestiečiai, buvo laidojami Kėdainių ir Kėdainių apylinkių bajorai evangelikai reformatai. Čia taip pat buvo laidojami evangelikų reformatų dvasininkai. Rūsiuose turėjo savo kriptas, atskiras kriptas, na patys žymiausi, turtingiausi miestiečiai ir bajorai. Gordonai, Benetai, Estkos ir panašiai. Sakykime, čia buvo palaidota labai garsios Kauno pavietė Zabielų šeimos atstovai. Čia yra palaidotųjų sudėtis yra labai mišri, labai įvairi. Jeigu kalbėti tautinių aspektų, tai ir lietuviai čia palaidotis. Sakykime, Steponas Jaugelis Telega. Ar ne, garsusis mūsų raštijos veikėjas 17 amžiaus vidurio, Kauno burmistras ir panašiai, ir jo kiti šeimos nariai. Taip pat čia yra palaidota ir kitų lietuvių, kadangi Kėdainiai buvo miestas, vienas iš nedaugelių miestų Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kur būti lietuviu nebuvo gėda. Nebuvo gėda, kadangi lietuviai buvo ir burmistras, ir tarėjas, ir suolininkas, taigi priklausė ir miesto elitui, teisingai. Va, tai lietuviai, toliau čia škotų daug palaidota yra. Tie patys Benetai, ar tai Gordonai, ar kiti būtų, nes škotų nemažas skaičius Kėdainiuose gyveno. Nuo 17 amžiaus 3 dešimtmečio iki maždaug 18 amžiaus vidurio, tas jų klestėjimo laikotarpis, tai taip pat ir škotų mes turime tautinių. Vokiečių taip pat. Be abejo, galima ir lenkų tam tikrą skaičių surasti pagal jų tautinę tapatybę, ar pagal kultūrą, sakykime, kurią išpažindavo. Tai va, labai mišru. Toliau, jeigu pasižiūrėsime lyties prasme, tai iš metrikų knygų ir iš palaidimų mes turime, kad ir moteris yra laidota, ir vyrai yra laidota. Amžiaus prasme, nuo kūdikio iki senolių. Na tai va, tai tokie pagrindiniai galbūt dalykai. Iki kada buvo laidojama šituose rūsiuose, mes dabar vykdome tyrimus. Vykdome tyrimus, tai yra tarpdisciplininiai tyrimai, antropologiniai tyrimai, istoriniai tyrimai, ikonografiniai tyrimai. Jau nemažai mes žinome. Iš Raimondos Ragauskinės darbų ir iš kitų darbų, iš Deimanto Karvelio, mano paties darbų, Kėdainių istorijos tyrimų darbų, bet mums daug kada reikia išsiaiškinti. Ir tam ir skirtas šitas projektas, kurio metu mes pabandysime dar perkratyti visus istorinius šaltinius iš daugelių šalių surinktus ir detaliai nustatyti, reiškia, palaidotusius ir, reiškia, na, kaip sakoma, planuojame parengti rimtą monografiją, kuri galbūt ne tik lietuvių kalba pasirodys ir nemažas skaičių straipsnių. Ir tokiu būdu, va, štai šitą laidojimo kultūrą, sakykime taip, mirties kultūrą, labai svarbu Lietuvos ir Kėdainių istorijos aspektą, na, populiarinti ir pateikti visuomenį. Pirminės sveikatos priežiūros centro pediatrijos skyriaus medikai primena tėveliams apie vykstantį kasmetinį profilaktinį moksleivių ir darželinukų sveikatos tikrinimą. Na, suspėti reikėtų iki rugsėjo 15 dienos, nes pagal galiojančius teisės aktus moksleiviai sveikatą turi pasitikrinti ir pateikti vaiko sveikatos pažymėjimus ugdymo įstaigai iki rugsėjo 15 dienos. Na, jeigu kalbėtume apie šių metų moksleivių profilaktinio tikrinimo eigą, turiu pasakyti,
kad procesas vyksta vangiau, lyginant su praeitais metais. Jei pernai birželio pirmąjį dieną mes turėjome beveik 46% sveikatą pasitikrinusių moksleivių, šiai dienai sveikatą pasitikrino tik trečdalis ambulatorijų moksleivių ir apie 40% miesto mokyklose pas miesto poliklinikos gydytojus prisirašiusių moksleivių. Šie skaičiai nedžiuginam. Gal tam šitam turėjo įtakos ir mokslo metų pabaiga ir galbūt oro sąlygos, negalėtumėsti šitos priežasties, tačiau kol kas procesas vyksta vangiai. Kiek reikėtų vis dėlto paskirti laiko? Turbūt vienos dienos neužteks, nes reikės ir tyrimus atlikti ir apsilankyti pas gydytojus specialistus. Vienos dienos tikrai gali užtekti, jeigu tėveliai registruosis iš anksto pas šeimos ar vaikų ligų gydytoją ir gydytojo odontologą. Kadangi šiais metais visi vaiko sveikatos pažymėjimai yra išduodami tik elektroniniu būdu, todėl registracija iš anksto palengvina situaciją ir sutrumpina profilaktinio patikrinimo laiką. Kas yra tikrinama? Moksleivių sveikatos tikrinime pasikeitimų nėra, išliko tie patys reikalavimai kaip ir ankstesniais metais. Vertinamas vaiko fizinis vystymasis, ūgis, svoris, įvertinamas kūno masės indeksas, taip pat vertinama organizmo sistemų būklė, atliekami rutininiai tyrimai, tai yra kraujo šlapimo tyrimai pagal poreikį, jeigu nebuvo atlikti šiais kalendoriniais metais. Atliekamas mantų mėginys, jeigu yra reikalas, tai yra tikrinami vaikai dėl užsikrėtimo tuberkuliozę. Pagal situaciją įvertinus objektyvaus tyrimo duomenis vaikai nukreipiami specialisto konsultacijų. Tie vaikai, kurie lanko papildomo ugdymo įstaigas ar ruošiasi vykti į stovyklas, gauna spausdintą vaiko sveikatos pažymėjimo versiją. Tai galima tuo pačiu susitvarkyti? Taip, galima susitvarkyti tuo pačiu ir pažymą dėl stovyklos ir dėl papildomo ugdymo įstaigų lankymo. Nes ne visos papildomo ugdymo įstaigos turi prieigą prie informacinės sistemos, todėl duodam spausdintas pažymėjimo versijas. Turiu pasakyti, kad anksčiau būdavo tokia praktika, kai tėveliai kreipdavosi į gydytojo odontologą privačiai. Mes priimdavome tokias pažymas ir tai buvo priimtina, kad vaikų dantukus tikrintų privatus gydytojas odontologas. Šiai dienai tos galimybės nėra, todėl kad prieiga prie informacinės sistemos turi tik tai mūsų skyriaus, dantų gydymo skyriaus gydytojo odontologai ir ambulatorijose dirbantis gydytojo odontologai. Privatus odontologijos kabinetai šitos prieigos neturi. Tai dabar reikėtų iš anksto vis dėlto pasirūpinti ir užsiregistruoti. Pasirūpinti ir registruotis pas šeimos ar vaikų ligų gydytoją ir gydytojo odontologą. Medikai primena, kad kol vaikui sukaks 16 metų, jis turi būti lydimas vienu iš tėvų ar globėjų. Be jų sutikimo vaiko sveikatos tikrinti negalima. Vakar daugiakultūrėme centre skambėjo rokas. Grupė iš Jungtinių Amerikos valstijų kėdainiečiams pristatė ypatingą kitokį, švelnų ir lyrišką poproką. Čia vyko toks bendradarbiavimas su Lietuvoje gyvenančiais amerikiečiais Davidu ir Kandra Millups, kurie patys yra atvykę iš Jungtinių Amerikos valstijų, prieš daug metų gyveno Lietuvoje, jie išmokė lietuvių kalbą ir čia dirba su įvairiais socialiniais projektais, su pažeidžiamom ir jautriom grupėm ir padeda Lietuvos žmonėms truputėlį socializuotis, išeiti iš tokių, sakysime, sudėtingų gyvenimo laikotarpių, įvairių krizių ir panašiai. Ir čia iniciatyva tokia pirminė išėjo iš būtent šitų žmonių. Ir vėliau mes su jais susitikome, pakalbėjome, kadangi mes patys esame kaip organizacija, renginio organizatoriai. Ir aptarėme galimybę pasikviesti šitą grupę į Lietuvą. Ir tada jau įsijungėme mes visą jėgą, pasižiūrėjom, kad labai šauni, labai tokia tikrai melodinga, labai atvira, labai pozityvi grupė. Koncertuoja 7 muzikantai, 4 vyrai, 3 damos, pilna tokia ritmo grupė, tai 2 gitaros, klavišiniai instrumentai,
būgnai, na ir vokalistai, ir pritariamieji vokalai. Na ir iš tikrųjų, tai žmonės, kurie patys irgi gyvenime patyrė tokių įvairių išbandymų, kažkas turėjo nelengvą vaikystę, ten tėveliai gyveno ne kartu, visokių buvo dalykų. Vienas iš grupės narių ten, sakykime, neteko vaikelio savo. Žodžiu, daug tokių buvo dalykų, kur iš tikrųjų žmonės patyrė kažkokius tokius išbandymus, išgyvenimus. Na ir, bet juos iš visus suvienijo muzika. Sakau, muzika pati geriausia terapija ir jie kažkaip pat visi būtent per tą muziką susijungė, pati grupė South Avenue, tarėsi jau taip pilnai, įsikūrė prieš 8 metus, na ir jie patys tiek kūrė savo muziką, kurią atlieka, važinėja pagrindę po Jungtinės Amerikos valstijas, kadangi tai tikrai didžiulė šalis ir dalinasi savo muziką su žmonėmis, na ir taip pat dar atlieka ir kitų dar kompozitorių kūrinius. Na ir Lietuva jie atvyko pirmą kartą, labai džiaugiasi ir iš, kaip pasak jų, galiu dabar, vat, kadangi tai yra antras koncertas Kėdainiuose, labai džiaugiamės. Tikrai jie tokie labai atviri, moka visko džiaugtis, pradedant skanių maistų, besišypsančiais veidais, sakė, labai, labai gražu ir gera Lietuvoje. Na ir aš, kad mes pasistengėm, kad jiems būtų komfortiška, žinot, visur tikrai labai šiltai jos žmonės sutinka, labai palaiko jos. Na ir jie, jų toks tikslas, žinot, savo tokia gražia, melodinga muzika pasidalinti to džiaugsmu, tą kūrybą, savo muziką su Lietuvos žmonėmis. Tai yra duoti galbūt Lietuvai tokio kažkokio truputėlį naujo vėjo, naujos patirties, kaipgi ten Amerikoje žmonės gyvena, ar ne. Parodyti, kad jie tokie patys žmonės, kaip ir mes, galintys bendrauti, draugauti ir būti atvirais ir per muziką susijungti koncerte kartu. Tai vat, turbūt toks būtų pagrindinis šitos grupės bruožas. Kokia muzika jau grojo daugiausia? Pačius muzikantus, na, nuo jaunystės įtikojo, aišku, įvairūs stiliai, kaip ir dauguma turbūt klausė, grojo, bendravo įvairiai, žinot, viskas vystėsi, bet dabar pagrinde pas juos galbūt jau programoje dominuoja toksai populiarusis rokas. Tai nėra tas toksai sunkus, žinot, roką mes labai dažnai įsivaizduojam, kad tokį sunku, gal kažkiek netgi tokį agresyvų ten muzikantų ilgais plaukais ten, žinot, ten išsitatuiravę ir tokie truputėlį gal tokie jau labai stiprų. Jie tokį groja populiaresnį, labiau prieinamą, priimtiną žmonėms roką, na, tokį pop, populiarų tą roką, kuris yra melodingas, toks lyriškas nemažai, aišku, yra ir ritmo. Kadangi labai subtili Kėdainiuose šitą erdvę, kurią mes labai mylime ir nuolat draugaujame, tai būgnininkui buvo didelis iššūkis, nes būgnininkas vis tiek, jis toks vyrukas, žinot, mėgsta groti garsiai, mes turėjom jį pirmiausia pritaikyti prie naujos erdvės. Ir todėl jisai vietoj tų būgnų lazdelių naudos tokius šepetėlius, tai yra palengvintas variantas, kuomet viskas skamba švelniau. Kad būti harmoningiams šitoje puikioje erdvėje ir, žinot, kad nebūtų kokių nors, nepadaugėtų sienų įtraukimų ar dar ko nors po mūsų koncerto. Tai va, žodžiu, taip prisitaikėm prie šitas erdvės, parepetavom. Ir principė tas poprokas, manau, kad nuskambės labai romantiškai, švelniai ir lyriškai. Naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite ir sužinokite, kas naujo ir aktualaus atsitiko mūsų mieste bei rajone. Pirmajame puslapyje skaitykite apie susidariusią kuriozinę situaciją Kėdainių savivaldybėje. Pažadėję 65 tūkstančių eurų sumą mokykloms ugdymo procesui gerinti, valdantieji net patys nežino, iš kur šią sumą paims. Taip paskaitykite apie įsibėgėjusią Kėdainių teniso kortų rekonstrukciją.
Prognozuojama, šiems darbams teks skirti papildomų lėšų. Mat pradėjus darbus paaiškėjo, kad kortų pagrindas yra gerokai labiau susidėvėjęs, nei buvo manyta iki šiol. Šiame numerė taip pat apie tai, kiek kėdainiečių sutiko tapti kraujo donorais ir paukoti savo kraujo vardant kitų gerovės, kurie už šį rudenį pradės veikti nemokamus elektromobilių įkrovimo aikštelės, kodėl vis daugioje nutukusių vaikų, bei kaip su šia nuolat augančia problema reikėtų kovoti. Šias, bei dar daugiau kitų aktualių naujienų visos savaitės televizijos laidų programą, renginių anonsus, verslo bei asmeninius skelbimus rasite naujausime penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Noriu tau pasiūlyti pagalbą. Jeigu tu nesupranti, kodėl tau priekaištauja artimieji dėl tavo pomėgio, alkoholio, azartinių lošimų, įvairių kitų kvaišalų, jeigu tavo aplinkoje yra geriantis, priklausomas asmuo, gal tu esi išsigandęs ar pasimetęs ir nežinai, ką daryti? Jeigu pastoviai lauki, kada tavo artimasis pasikeis, jeigu jauti, kad kažkas trukdo jaustis laimingu ir nori sužinoti, kaip pašalinti kliūtis į laimę, gerovę, sveikatą. Susitikime, konsultacijos nemokamos ir konfidencialios. Jūsų laukia priklausomybių konsultantės Dalia ir Rima. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum.